Neblogas vakarėlis nusimato. Išvažiuosi, atidirbsi dvigubai. Tai už meilę. Ką tu? Žinot, kartais galima sakyti, kad viskas galėjo būti ir blogiau. Bet panašu, kad po vakarykščio blogiau jau būti nebegali. Būna dienų, kai pykstiesi su savo antrąja puse. Sėdėsi rusi tol, kol praeis norą žvejoti ir iš namų bėgioti. Jautiesi nesuprastas. O. Neišgirstas. Tai va taip pat ir gyveno. Nuolatos telefone. Nemylimas. Tu pamusyk, savo verslų rusi kiekvieną dieną morką drožiu. Žinai, aš išeinu. Kur tu išeini? Pas Artūrą. Kaip? Ir vienintelė išeitis atrodo... Nu. Pabėgti. Kas čia parašė, kad taip akisukė? Į klasės susitikimą. Išvažiuosi, atidirbsi dvigubai. Supratai, viskas. Būtki. Pakokis daiktus, Lenėlį. Važiuosim į susitikimą. Niekur nevažiuosi. Varo! Ar man reikės dabar grįžti prie bausmių? Tėvelis bėgė nuo mūsų. Ką veikia vyrai, kai jų nemato moteris? Nesupratau, čia mašina? Ai, kur čia dar vienas? Čia yra mano mašina. Mes langą, ko čia sustojat, mergas pakabin, ar p***di norit ką? Tris dėdai su stojakais ir kablukų, ko tu žiūrit? Pažiūrėj, kokia gazelka. Žinai, kad elniai Danieliai taip padėlės per rūją vilioja. Kaip švedės. Kaip kiūt. Nuširdžiau. Kaip nuširdžiau? Tai Vyčkai dar tatuha tokia lieva pasidarė. Kokia? Pelėda. O kodėl pelėda? Nes išmintis. Marinaskai, nebūk hamas, gerai? Po 20 metų keturi klasės draugai leidžiasi į nepamirštamą kelionę. Life is life, baby, don't hurt me. Don't hurt me. Tai už meilę. Ko tu čiūbi tais rožiniu? Spekas. Kur aš jau? Eik tu šį. Nesupratau. Ar jie išliks draugais? Žinot, o tengi bus javutė. Vuala! Padarom ten šieną. Ant kokio šieno? Šviežaus. Neblogas vakarėlis susimato. Klasės susitikimas. Berniukai sugrįžta. Šanskis. Nebo, kaip aš tas pasilgiau. Jakom. Come on. Lina, baik. Lina, nu... Tikinuose nuo gruodžio 29.